Tonibet lažybos. Sveiki visi Sporto TV.lt žiūrovai, jūsų dėmesiui laida, kurioje šiandieną mes aptarsime ir rezumuosime Lietuvos krepšinio lygos neseniai pasibaigusį sezoną. Laidoje požiūris šiandien čia gamtoje, gražioje atmosferoje prie mūsų prisijungė garsus krepšinio vadybininkas Jonas Vainauskas. Malonu, Jonai, kad dar kartą atvažiavot. Sveiki, malonu būti čia. Jonai, jums pačiam šitas Lietuvos krepšinio lygos sezonas buvo įdomus, jis jūs domino? Jis buvo labai sudėtingas, aš įsivaizduoju, pirmiausia, pagrindiniam komandom, nes Žalgiris visus metus kentėjo nuo finansinių ir emocinių problemų, Lietuvos rytas nuo žaidybinių ir vadybinių klaidų, dėl to buvo labai klampus sezonas, į kurį lengva žiūrėti nebuvo. Ir Lietuvos rytas, aišku, žaidė matyti savo prasčiausią sezono klubo istorijoje ir kartkartėmis buvo tikrai nelengva stebėti buvusius savo auklėtinius atrodančius taip prastai. Bet vėlgi šitas sezonas aš tikiuosi, kad išmokys daugelio dalykų ir kitais metais Lietuvos rytas į Lietuvos krepšinio ir Europos krepšinio areną sugrįž, sustiprėjęs, daug ko išmokęs. Ir be jokios abejonės, tai artimiausioje perspektyvoje ir gali vėl tapti pirmaujančių klubų Lietuvoje, nes Lietuvos rytas vis dėlto, nepaisant visų savo problemų, sugebėjo išlaikyti finansinį stabilumą. Ir panašu, kad Lietuvos rytas vėl turės nemažą biudžetą. Klubo prezidentui, kiek mano žiniomis, pavyko vėl suburti nemažą remėjų grupę. Ir čia Lietuvos ryto pranašumas prie Žalgirį sekančiam sezone turėtų jaustis akivaizdžiai. Kalbant apie Lietuvos rytą, neseniai pasirašyta sutartis su Gediminu Oreliku, tai yra pirmasis Vilniaus komandos pirkinys tarp sezonyje, vadinkime šitą etapą taip. Kokį įspūdį palieka šitas pirkinys jums? Ar tikėta, kad vilniečiai įsigys Oreliką, buvo jums pačiam? Na, tai man buvo tikrai kaip perkūnas iš giedro dangaus. Gediminas tikrai yra pajėgus LKL lygio žaidėjas, bet kol kas aš jo galimybės žaisti, vėlgi įsitvirtinti pagrindinį Lietuvos ryto sudėtį vertinčiau rezervuotai. Vėlgi dėl paprasčiausių priežasčių, kadangi toj pozicijoje yra Eimantas Bendžius, jis tikrai labai sparčiai tobulėjantis krepšininkas ir tikrai pajėgus metikas. Lyg komandui dar vienerių metų kontraktą turi Stepas Bobrauskas. Ar šiandien abejočiau, ar Gediminas Orelikas pajėgus konkuruoti pirmiausia su šiais dviem krepšininkais? Daugelis tokių, sakykime, vidutinio lygio žaidėjų yra tapę LKL naudingiausiais žaidėjais. Labai retai kažkas iš Lietuvos ryto ar Žalgirio laimėdavo tą prizą, nes vėlgi tai yra lygesnios sudėties komandos. Manau, kad Gediminas, vėlgi, jis turi nuostabų šansą, jeigu tas šansas jam padovanotas. Viskas priklauso nuo jo ir nurašyti aš jo tikrai neketinu iš anksto, bet pirmiausia, konkurencija su Babrausku ir Bendžium jam bus nemenkas iššūkis. Mes neseniai kalbėjome apie Lietuvos ryto komandos galimą sudėti kitą sezoną ir jūs, Jonai, sakėt, kad yra krepšininkų jaunų žaidėjų, kurie turėtų likti ekipoje ir kitame. Ir dar vėliau nepaminėjote Renaldo Seibučio, dabartinio Lietuvos ryto komandos lyderio, sąmoningai. Ar pamiršot galbūt jį? Ne, aš jo nepamiršau. Aš manau, kad Renaldui Lietuvos ryto lyderio vaidmuo yra per didelė našta. Ir tai yra tikrai geras, energingas žaidėjas, bet norint būti Lietuvos ryto lyderiu, vėlgi aš įsivaizduoju toje pozicijoje gerokai stipresnį krepšininką ir galinti tikrai nulemti daugeliu rungtynių ir būti tikrai pavyzdžių komandos draugam. Aš kol kas iš Renaldo per paskutinius dvejus metus tokio žaidimo nepamačiau. Aš įsivaizduoju, kad košmariškesnio sezono negu praėjęs būti tikrai negali. Ir aš suprantu, kad ir Lietuvos ryto vadovybė, ir žmonės, kurie yra šalia klubo, tikrai įvertino tas pamokas, kurios buvo pakankamai skaudžiai išgyventos šiais metais. Kažkada galingo klubo istorijoje būna ir didelių pakilimų ir nuopolių. Paskutinių dviejų metų nuopolis tikiuosi taps
didelė motyvacija keistis, ieškoti klaidų, ieškoti naujų sprendimų, grįžti galbūt prie dalykų, kurie anksčiau mums garantavo sėkmę. Ir manau, kad per metus kelis Lietuvos rytas vėl bus vertinamas ir gerbiamas klubas Europą. Vėlgi finansiškai panašu, kad Lietuvos rytas išliks stabilus, o tai šiuolaikiniam Europos krepšinyje yra viena iš pagrindinių sąlygų. Dėl to manau, kad perspektyva Lietuvos ryto vis dėlto yra nebloga. Išmoktos pamokos tikiuosi subrandins sprendimus, kurie vėl sugrąžins žiūrovus į Siemens areną, bet tikiu, kad visa, kas galėjo atsitikti blogiausiai, jau atsitiko. Ir Lietuvos ryto kilimas, jeigu jis neįvyks labai greitai iš karto, tai keliais etapais tikrai klubas, tikiu, kad suras savyje jėgų prisikelti iš naujo ir tikiu, kad pergalės vėl grįš į Vilnių. Jonai, paskutinėme interviu mes kalbėjome ir apie jūsų galimą sugrįžimą į Vilniaus Lietuvos ryto komandą. Pokalbis jau buvo senokai, dabar yra kažkas pasikeitę, galbūt yra kokių naujienų? Aš manau, kad mano sugrįžimas Lietuvos rytą tikrai įsivyks ir dabar pirmas žingsnis. Kada galėtų būti? Aš manau, kad per sekantį sezoną tai turėtų įvykti, o pirmiausia reikia kalbėti apie tai, ką galima nuveikti dabar. Ir aš tikrai, pirmas žingsnis, kuris man pačiam atrodo teisingiausias, yra antrinės komandos formavimas. Nes Lietuvos rytas prarado savo brandulį. Tą brandulį reikia išauginti iš naujo. Ir kadangi aš tikrai pasiruošęs dirbti su tais jaunais krepšininkais ir juos suburti į vieną komandą, kur per metus kelis jie tikrai galėtų sustiprinti Lietuvos ryto gretas, aš manau, kad tai yra geras pirmas žingsnis į sugrįžimą. O po to aš manau, kad viskas turėtų klostis pakankamai natūraliai. Lietuvos krepšinio lyga šį sezoną, mes kalbėjome apie tai ir mūsų paskutinėme interviu, turėjo daugybę problemų su nemokėjais klubais. Klubų biudžetai, kaip ir būtų galima spėti, buvo išpūsti arba netitiko realybės, arba ilgainiui tiesiog nebebuvo tiek pinigų, kiek buvo planuota, jog bus. Kokia problema čia? Dėl ko tai atsitinka? Ne, dėl to, kad daugelis klubų iš tikrųjų pažeidžia pagrindinius vadybos principus ir žaidžia vabank. Iš tikrųjų prisimti daugiau įsipareigojimų, negu turi realių galimybių mokėti, taip Europoje jau beveik nieks nedaro. Ir tai, kad lyga nesurado mechanizmų, kaip kovoti prieš tokį klubų savivalę, tai yra viena iš problemų, kurią reikia spręsti naujam prezidentui ir naujai klubo lygos administracijai. Bet ar lyga yra pajėgi kištis į klubų darbą? Be jokios abejonės. Visoje Europoje pagrindinėse lygose yra licencijavimo tvarka, kur yra numatyti reikalavimai. Ir jeigu klubai turi skolų, jeigu jie neturi reikiamų patalpų, salių, neturi techninio medicininio personalo, tie klubai turi praleisti sezoną arba iškristi žemesnį lygą. Aš nemanau, kad Lietuva, krepšinio šalis ir viena iš, sakykime taip, klubinio krepšinio supervalstybių turėtų taip nužeminti savo standartą, kad pas mus žaistų bet kas, bet kaip ir bet kokiam sąlygom. Aš manau, kad nuo to reikėtų pradėti, nes lyga tada, kitų atveju lyga taps nekonkurencinga. Mes vis kalbam apie Lietuvos krepšinio lygos administraciją, bet jeigu taip pasižiūrėsime realiai tą administracijos sąrašą, pamatysime, kad ten yra galbūt 4-5 žmonės, galbūt trūksta tiesiog žmonių Lietuvos krepšinio lygoje, nes likusią dalį sprendimų, tiesiog didžiąją dalį sprendimų atlieka patys klubai. Aš manau, kad tame yra didelė problema, kad klubai balsavimo principu gali nulemti tam tikrų neteisingų reiškinių pateisinimą. Ir, sakykime, ar klubas skolingas, ar jisai turi areną, ar neturi, tai nėra balsavimo klausimas, tai yra licencijavimo klausimas, arba yra arena, arba jos nėra. Arba klubas skolingas, arba jis neskolingas. Aš nematau čia jokio tarpinio varianto. Ir aš turėtumėte iš vis patraukti klubus iš valdybos sprendimų? Iš licencijavimo tvarkų sprendimų taip. Kad LKL valdyboje yra pilna klausimų, kuriuos valdyba yra pajėgi spręsti ir spręsti kokybiškai, nebejoju, kad taip. Bet klubai, kurie turi problemų, jie negali dalyvauti balsavime dėl savo
dėl savo problemų arba vykdyti lobizmą tais klausimais. Aš manau, kad tą turi daryti nepriklausomą lygos vadovybę ir galbūt kažkokia visuomeninė komisija. Pone Vainauskai, tai suprantu, kad jūs siūlote suburti Lietuvos krepšinio lygoje nepriklausomą sprendimų priėmėjų organą. Galbūt tai būtų tam tikra žmonių grupė, kurie nebūtų susiję nei su klubais, nei su pačiais klubais susijusiais žmonėmis, teisingai? Tai nėra nauja praktika, jinai taikoma ir futbole, arba ir daugumoje Europos krepšinio lygų, tame tarpe ir ACB. Tai aš manau, kad... Kaip atsitiko, kad Lietuvoje yra būtent šitaip? Lietuvoje galbūt niekada nebuvo, Lietuvos krepšinio lyga niekada nebuvo taip blogai, kaip yra dabar. Ir galbūt tikrai nebuvo tokios būtinybės lygai spręsti savo išlikimo klausimą. Nes dabar stiprėjant VTB įtakai ir silpnėjant Lietuvos klubų pajėgumui atstovauti savo klubų ir savo miesto poziciją, aš manau, kad tai yra didelė problema. Aš manau, kad Lietuvos krepšinis ir Lietuvos krepšinio lyga per įsipareigojimų nevykdančius klubus praranda savo įtaką kaip Europoje. Mes žinome, kad Lietuvos krepšinio lygos vadovaujantys asmenys keičiasi, nelieka prezidento. Tikėtina, kad gali atėjus naujam vadovui nelikti ir kitų administracijos žmonių. Tai yra natūralus procesas, bet ar jūs tikite, kad pasikeitus lygos vadovybei situacija šalyje mūsų krepšinėje galėtų keistis, kalbu apie aukščiausią šalies krepšinio lygą ir tuo pačiu, kas tie žmonės galų gale turėtų būti, ką jūs matote realiais kandidatais į gerų pokyčių pozicijas? Pirmiausia, aš manau, kad tokie pasikeitimai yra būtini, o pavardžių aš įvardinti negaliu, nes tai būtų kažkokia tikrai mano asmeninė nuomonė, kuri įtakos renkantis lygos vadovybė neturės. Yra keli kandidatai, keli stiprūs kandidatai lygos prezidento postą. Aš manau, kad ir vienas, ir kitas kandidatas yra pajėgus suburti stiprių menedžerių komandą, kurie galėtų tikrai tas problemas pradės spręsti iš esmės. Ir žinau, kad keli žmonės yra pasiruošę tą misiją atlikti. Ir aš tikiuosi, kad naujasis prezidentas, kas jis bebūtų, savo komandą suformuos taip, kad jie nepritrūks politinės jėgos ir valios sugražinti prestižą Lietuvos krepšinio lygai ir tikrai, kad tokie reiškiniai kaip nemokus klubai, šaltos salės, apgauti žaidėjai, jie dingtų užmarštyje. Na, pirmiausia, kad Lietuvos krepšinio lyga turi ženkliai sustiprinti savo vadybininkų gretas. Yra aišku, kad... Pati lyga? Be jokios abejonės, kad Lietuvos krepšinio lyga yra vienas pagrindinių Lietuvos krepšinio produktų. Ir be jokios abejonės, jos nuvertinti negalima. Ir nemanau, kad Lietuvos krepšinio lygoje gali dirbti atsitiktiniai žmonės. Tai turi būti stipriausi sporto vadybininkai. Ir tikrai didelė problema yra, kad bent pusę Lietuvos krepšinio lygos klubų, jie dirba su skolomis, dirba netitinkančių reikalavimų sportinėse bazėse. Ir tai yra keistini dalykai. Aš manau, kad vis dėlto klubai turi pereiti prie licencijavimo tvarkos. Ir jeigu klubas turi skolų, jeigu jis neturi reikiamos infrastruktūros, matyt, kad tą teisę žaisti reikėtų suspenduoti. Tai yra iššūkis naujam prezidentui, naujai lygos vadovybei. Vėlgi žinome, kad Šarūnas Kliukys pasitraukė nuveikęs didelį darbą. Ir norėčiau, esant galimybę, jam padėkoti už tai, kad jis buvo vienas iš, jeigu ne pagrindinis žmogus, padedant Lietuvos rytui išsikovoti antrą vietą Lietuvoje Eurolygoje. Ir gaila, kad nedaug kas apie tai paskutiniu metu kalbėjo jam, pasitraukus iš pareigų, tai buvo tikrai neįlinis žmogus, kuris labai daug padarė Lietuvos krepšiniu ir aš jam už tai dėkingas. Na, sakote, Šarūnas Kliukys nuveikė didelį darbą, bet greičiausiai tokį patį didelį darbą turėtų nuveikti kiekvienas tose pareigose. Jis kaip vadovas, lygos vadovas, turbūt ir yra suinteresuotas, kad Lietuvos krepšinis būtų aukščiausiai pakopo, ir ne? Na, taip, jam reikėjo atlaikyti labai nemažą spaudimą. Atsiminkime tuos metus, kai iš tikrųjų ir Kauno Žalgiris, ir daugelis sporto funkcionierių vis dėlto buvo nesuinteresuoti Lietuvos ryto dalyvavimo Eurolygoje. Šarūnas Kliukys tą spaudimą vis dėlto atlaikė ir besąlygiškai dirbo, stengiantis gauti antrą vietą Lietuvos krepšinio lygai. Ir tai jam pavyko. Lietuvos rytas jau daug metų žaidžia Eurolygoje, kartais pats įsikovoja tą teisę, bet paskutiniu metu dažniausiai jau
Gaudamas Eurolygos kvietimą, tai Šarūno indėlis tame yra labai didelis ir aš manau, kad tai buvo pagrindinis jo kadencijos darbas. Pasirodė pranešimų, kad Lietuvos rytas gali nebūti kito sezono Eurolygoje, dabar yra pakankamai realus toksai scenarijus. Ką jūs apie tai galvojate, ar Lietuvos rytų yra didžiulė tragedija netekti vietos Eurolygoje, kad ir artimiausiam sezonui? Aš manau, kad ne. Aš manau, kad Lietuvos rytas tikrai vienerius metus gali sugrįžti į Europos taurę. Norėtųsi, be jokios abejonės, kad komanda žaistų Eurolygoje, bet Lietuvos rytui tokiais pereidinamais metais, kai komanda reikia kurti iš naujo, tikrai nebūtų didelė tragedija žaisti Europos taurės turnyre ir pabandyti iš naujo įrodyti visiems, kad tai yra klubas, kuris pasiruošęs grįžti į pirmaujančių Eurolygos klubų gretas. Manau, kad tas kelias nėra pats baisiausias scenarijus Lietuvos rytui.